Jau beveik metus laiko daugiabučių namų bendruomenės atstovaujanti iniciatyvinė grupė mina savivaldybės lenkščius, mėgindama rasti kompromisą dėl aplinkos tvarkymo ir švaros taisyklių. Rajono savivaldybės administracijos pateiktas siūlymas daliai gyventojų pasirodė perteklinis ir norėta taisyklės sušvelninti. Iniciatyvinė grupė prieš paskutinį tarybos posėdį susitiko su rajono tarybos nariais ir aptarė galimus sprendimo variantus. Bendruomenės, kadangi mes su bendruomenės iniciatyva buvo pakeisti taisyklės arba jas anuliuoti. Du variantai – švaros ir tvarkos taisyklės teritorijų tvarkymas. Va, kadangi kaip ir ėjom į kompromisą, tai buvo priimtas sprendimas toks, kad tvarkytis metras aplink namą ir 6 metrai iš įėjimo pusės išskyrus važiuojamasis bendrasis kelius teritorijas. Darbo grupės metu mes balsavimo teisės neturėjom, bet išybei tą pasiekėm tą prasme, kad buvo į taisyklės, buvo punktas įtrauktas, kad išimti iš namams privalomų teritorijų tvarkymo privažiavimo kelius. Ir antras punktas, kuris labai neapibrieštas ir neaiškus yra, kur buvo mums pasakyta, kad bus perbraižomos teritorijos, tu pasme, tiem žmonėm, kur labai dideli plotai priskirti. Tačiau planai liko neįgyvendinti. Į tarybos posėdį gausiai susirinkę bendruomenių pirmininkai išeiti turėjo į musę kandę. Pačioje posėdžio pradžioje rajono meras Saulius Grinkevičius pasiūlė aplinkos tvarkymo ir švaros taisyklių klausimą iš darbotvarkės išbraukti. Sunerimusius bendruomenių atstovus jis patikino, esą nors oficialiai taisyklės dar galioja ir gegužės gale bus parengtas teisinis dokumentas stabdantis jų veikimą, jos jau dabar neturi jokios įtakos bendruomenėms. Žadėta, kad iki rugsėjo mėnesio daugiabučių namų aplinką tvarkys seniūnijos, tam biudžete yra numatyta lėšų. Rugsėjo mėnesio pradžioje bus paskelbta gyventojų apklausa, pagal kurios rezultatus ir bus nuspręstas taisyklių likimas.